esu Modesta Justė Marauskaitė, lengvosios atletikos atstovė, 400 metrų bėgikė, Lietuvos rinktinės narė. 2015 metai man buvo be galo sunkus sezonas, dėl to, kad turėjau labai stiprią kelio traumą ir 5 mėnesiai buvo praleisti visiškai be sporto. Atsistoti ant kojų buvo labai sunku. Tuo pačiu metu rinkausi, ar vykti sportuoti į Ameriką, ar likti Lietuvoje, bet gavau pasiūlymą išvykti sportuoti į Ispaniją. Susigundžiau ir išvykau. Tais pačiais metais, 2015 metų rudenį, praleidus porą mėnesių Ispaniją, susilaužiau pėdą, dešinę. Teko operuotis, 3 varžtai pėdai sukti, atrodo viskas, pasaulio pabaiga, atrodo motyvacijos nėra, viskas, nebegrįšiu į sportą, žiauriai sunku, nauja aplinka, ispanų kalba, kalbėti nemoku, susišnekėti reikia, bet treneris ir draugai ir tėvai, kurie neleido paskęsti tamsoje ir rodė, kad aš tikrai galiu sportuoti ir tikrai grįšiu į savo aukščiausią formą ir tikrai toliau atstovausiu Lietuvai, ne tik Europos, bet ir pasaulio čempionatuose. Mane gražino į tą šviesą, gražino į treniruotės ir aš po tų sunkių pusantrų metų traumose, reabilitacijose vėl grįžau į tą kelią. Vėl pradėjau sportuoti ir atstovauti Lietuvą. 17 metais vykau į Europos iki 23 metų čempionatą, kur po 8 metrų pertraukos patekau į finalą, nes tik 2009 metais Agnė Šerkšnienė buvo pakliuvusi į finalą. 2018 metais Berlyne atstovau Lietuvą Europos suaugusių čempionate, taip kad tik sunkumai mus padaro stipresniais ir tik sunkumai mus veda į priekį ir strėlė. Pirma, turi būti atitraukta atgal, ar ne, kad šautų į priekį. Tad nepasiduokite ir neleiskite sunkumams jūs leisti žemyn. Po sunkumų visą laiką ateina gėris ir ateina šviesa.